Didysis ketvirtadienis yra paskutinioji gavėnios diena. Kadaise vyskupai pradėta atgaila su pelenais 40 dienų užbaigdavo būtent paskutinėje gavėnios dieną didžiojo ketvirtadienio ryte ir sutaikindavo nusidėjėlius, kurie po 40 dienų atgailos vėl galėdavo sugrįžti į krikščionių bendruomenę ir jau švęsti Velykas. Šiandien, paskutinėje gavėnios dieną, vyskupas sukviečia savo kunigus, diakonus ir visus tikinčiuosius į katedras, kad galėtų paruošti aliejus Velykų vigilijai. Kadangi kunigai bus užimti savo parapijose, tad paskutinėje dieną jie renkasi kartu su vyskupu parsivežti į savo namus aliejų, kurie bus naudojami visus metus. Taigi didžiojo ketvirtadienio mišios paprastai vadinamos krizmos mišiomis nuo svarbiausio tą valandą paruošiamo aliejaus. Aliejus buvo naudojamas nuo seno rytuose. Visas senasis testamentas kupinas aliejaus simbolikos, tai patepimo ženklas. Aliejus ne tik valgis, aliejus ir sveikatos šaltinis. Išteptas juo veidas būna skaistesnis, išteptas kūnas sveikesnis. Aliejus nuo alyvos. Alyva augalas, pats kilniausias ir kai kas sako nemirtingas. Kadaise turėjau mažą alyvmedį, kuris atrodo numirdavo, bet štai žiūrėk, po kelių mėnesių vėl sulapodavo. Sakoma, kad alyvmedis auga tik iš atžalų, niekada iš alyvogių kauliukų sėklų. Alyvmedis todėl yra amžinybės ženklas. Trys aliejai paruošiami šventosios krizmos mišiose. Pirmiausia, kaip jau minėjau, krizmos, patepimo išvertus iš graikų kalbos aliejus. Šituo aliejumi, kuris yra sumaišomas su kvapniuoju balzamu, bent jau Kauno arkivyskupijoje jis maišomas su nardo tepalu parvežtu iš Jeruzalės. Vyskupas į jį papučia, tarsi šventosios dvasios ženklan, ir kartu su jį apsupusiais kunigais kalba aliejaus paruošimo maldą. Šituo aliejumi bus tepamas kiekvienas pakrikštytasis, kiekvienas sutvirtintasis. Šituo aliejumi galva bus patepta vyskupui, rankos įšventinamajam kunigui. Šituo aliejumi bus patepamas altorius. Šituo aliejumi bus patepamos altoriaus bažnyčios sienos. Štai, patepimo aliejumi. Tie, kas bus patepti juo, bus panašus į pateptą jį. Graikiškai Christos, hebrajiškai Mesijas, pateptasis. Jėzų mes vadinam pateptuoju. Kadangi dabar prieš pat Velykų šventes su vyskupu yra susirinkę kunigai, kartu su vyskupu jie šitoje liturgijoje ruoždamiesi Velykų šventei, kuris prasidės didžiojo ketvirtadienio vakare, paskutinės vakarienės mišiomis, kai bus minima kunigystės įsteigimas. Tad kunigai prisimena kartu su vyskupu savo įšventinimą ir savo pažadus. Ir visos Dievo tautos akivaizdoje atnaujina savo kunigystės pasižadėjimus tarnauti Dievo tautai, panašiai kaip Kristus jai tarnavo. Kitas aliejus, kurį ruošia didžiojo ketvirtadienio ryto mišiose, yra katekumenų, dar kai kas vadina egzorcizmo aliejumi, o tai yra kandidatų į krikščionis aliejus. Šituo aliejumi ištepami tie, kurie ruošiasi tapti krikščionimis, kad jie būtų panašūs į imtynininkus, kad jie būtų slidūs. Mes visą gyvenimą turėsim dalyvauti tam tikrose imtynėse. Ir šitos imtynės bus su kūnu ir krauju, su pasauliu, o pačios svarbiausios ir nedėkingiausios imtynės su šeitonu. Jis apgavikas, tad su juo neverta tikėti susitarti, tad kovojama.
kaip imtynininkai kovodami su savo priešininku dėl savo slidumo pajėgus išslysti iš priešininko gniauštų, taip mes iš šeitono gniauštų turime pasprukti. Dar kitas aliejus – tai ligonių aliejus. Kiekvienas krikščionis susirgęs sunkesnė ligos forma yra kviečiamas susitikti su kunigu, kad kunigas tepdamas jį aliejumi, kaip sako apaštalas Jokūbas, atleistų nuodėmes ir išprašytų kūno sveikatą. Liūdna, kad šiandien ligonių patepimo sakramentas yra labai apleistas. Daugybė ligonių jo bijo, galvodami, kad jis paruoš mirčiai. Ligonių aliejus ligonį ruošia gyvenimui ir ligos kovai, kad išeitų iš jos sustiprėjęs ir neprasikeikęs. Juk kai kas sako, kad kentėti ir sirgti yra taip pavojinga, nes gali sugyvulinti žmogų. Tik su Kristumi, tik Kristaus pastiprinti, mes pajėgus pernešti pačius įvairiausius sunkumus. Taip kaip jis. Didžiojo ketvirtadienio vakarą parapijų kunigai parveža aliejus iš katedrų ir yra patariama suruošti šitų aliejų pasitikimą. Tai yra juos parodyti, tai yra juos pastatyti į tinkamas, garbingas vietas. Aišku, Lietuvoje šitų garbingų vietų turbūt labai nedaug kur yra. Paprastai jos aliejai laikomi zakristijoje, o turėtų būti laikomi bažnyčiose, kad visi matytų tuos aliejus, kurie yra skirti mums, kiekvienam iš mūsų. Krizma ir katechumenais esame patepti, pradėdami savo krikščioniškumą, ligoniais, juk kiekvieno laukia, ne ligonių aliejumi, juk kiekvieno laukia įvairūs išbandymai, sveikatos problemomis, taigi jis mums skirtas. Didžiojo ketvirtadienio vakarinės mišios jau pradeda didįjį Velykų tridienį. Prisiminsime Eucharistijos įsteigimą, kunigystės įsteigimą ir artimo meilės įsakymo palikimą. Eucharistija ir vadinasi paskutinės vakarienės mišios, todėl kad jų metu prisimenama ta viešpaties paskutinė vakarienė, po kurios jis buvo suimtas ir vėliau nužudytas. Jis palieka savo atminimą duonos laužymu ir valgymu, dalymusi vyno taure, tai jo kūnas, tai jo kraujo taurė, naujosios sandoros taurė, tai Eucharistija, dėkojimas. Todėl krikščionys nesiliauja dėkoja už šitas didžiausias Dievo dovanas, už jį patį, tais paprastais, labai žmogiškais ir kasdieniškais elementais. Vyskupai ir kunigai savo parapijose mazgoja kojas 12 savo parapijos žmonių, taip kaip darė Kristus paskutinės vakarienės metu. Ir šitokiu būdu kunigai paliudyja, jog jie skirti yra žmonėms. Šitokiu būdu vyskupas ir kunigai sako, kad jų uždavinys, jų aukščiausias tikslas – tarnauti ir matyti kitus aukštesniais už save, kaip sakytų apaštalas Paulius. Tiesiog taip, kaip mato žmogus mazgojantis kitam žmogui kojas. Ir galiausiai artimo meilės įsakymas. Jis išreikštas ir šito kojų mazgojimu, ir paskui vienintelį kartą metuose bažnyčioje per liturgiją, per mišes, pinigai yra renkami ne bažnyčios uždaviniams atlikti, bet vargšams šelpti. Nepamirškim, kad bažnyčios pinigai, o ypač tie, kurie renkami Eucharistijos metu, yra skiriami dviems tikslams. Pirmasis – evangelizavimui, o antrasis – vargšų globai. Vargšai visada su mumis, kaip sakė viešpats Jėzus tada Betanijoje. Kadangi didįjį penktadienį nebus švenčiama Eucharistija, likusi Eucharistijai paruošta jau rydienai yra išnešama į garbinimo altorių, kur švenčiausiasis sakramentas bus garbinamas iškilmingai iki vidurnakčio. Apmastysime tai, kokį atminimą jis mums paliko. Šiandien Velykos kiekvieną dieną atmenamos Eucharistija, duonos ir vyno valgymo.